Pirmasis šių metų pusmetis ESO buvo itin darbingas ir rezultatyvus. Pasiekėme puikių finansinių rezultatų. Pagrindinė ESO veikla yra patikimo ir saugaus mūsų tinklų darbo užtikrinimas. Taip pat, kas mums yra labai svarbu, nuolatinis sąnaudų mažinimas, tokiu būdu prisidedant prie mūsų paslaugų konkurencingumo ir kainų stabilumo ar pageidautino mažėjimo. Dėl šaltos žiemos mūsų paskirstyti elektros energijos ir gamtinių dujų kiekiai augo, kas sąlygojo didesnės pajamas, kurios augo maždaug 3%. Tai leido pasiekti geresnio grynojo pelno rezultato, kuris lyginant su praėjusiais metais augo beveik 5% ir pasiekė kiek daugiau negu 53 milijonus eurų. Mūsų EBITDA, lyginant su praėjusiais metais Lietuvos dujų ir Lesto konsoliduotais rezultatu, didėjo beveik 4% ir pasiekė beveik 88 milijonus eurų. Kas ypatingai džiugina pirmoje metų pusėje, gamtinių dujų klientų skaičiai, naujų gamtinių dujų klientų, kurių mes turėjome kiek daugiau negu 4000. Tikime, kad antroje metų pusėje augimas nesulėtės ir naujų gamtinių dujų vartotojų mums pavyks pritraukti daug daugiau negu praėjusiais metais. Tam, kad procesas būtų paprastas, mano gilyje diegiama papildomą funkcionalumą, kur jūs galite paprastai ir lengvai pateikti mums informaciją, pateikti parašas tam, kad mes galėtume paprastai jums suteikti paslaugas ir jūs greičiau galėtumėte prisijungti prie mūsų tinklų. Pakankamai svarbi mūsų veiklos dalis yra investicijos ir tinklo atstatymas ir šioje dalyje mes irgi aktyviai veikiame pirmoje metų pusėje, daug investavome į mūsų tinklų patikimą darbą, į patikimumą, į išmanumą. Antroje metų pusėje tikimės išlaikyti tą patį investicijų tempą ir metus užbaigti didesnėmis investicijomis negu praėjusiais metais. Pirmasis šių metų pusmetis parodė, kad metų pradžioje įsikelti ambicingi tikslai yra pasiekiami. Ir toliau atsakingai vykdydami savo veiklą orientuosimės į klientų poreikius, gerinsime mūsų tinklo darbo kokybę, orientuosimės į inovacijas ir energetinį efektyvumą. Dirbame tam, kad energija jūs pasiektų patikimai ir paprastai.